Sveiki, dviniai. Gruodžio mėnesio taro kortų prognozė. Dešimt kortų ištrauksiu. Ir pirmoji korta. Kardų karalius. O, panašu, kad čia dviniai. Pakovosite už savo žodį, pakovosite už savo principus, už savo teisybę. Ir, na, iš tikrųjų, dviniai ir yra toks ženklas, kuris negali pakęsti neteisybės, kuris turi savo kietą, tvirtą žodį, kuris yra valdingas, autoritetingas ir galbūt netgi čia toksai žmogus, kuris užima aukštesnės vadovaujančias pareigas, o galbūt su tokiu žmogum turėsite reikalų. Diskutriakė, panašu, kad jūs pats čia esat toksai žmogus, kuris netgi gali skirstyti pinigus, galbūt jūs esat darbdavys, galbūt vadovas, o galbūt šiaip mėginsite skirstyti biudžetą šitam gruodžio mėnesiui, kad užtektų ir dovanėlėm, užtektų ir šventėm, užtektų viskam ir panašu, kad arba patys galite gauti dovanų. Bet čia panašiau, kad jūs pats esate žmogus finansiškas toksai ir jums seksis tais pinigėliais žongliruoti gruodžio mėnesį. Trečioji korta. Skeptrų riteris. Na štai ir tokia energinga korta ir toksai, žinot, valdžios užkariautojas. Veikėjas valdžiai perimti. Tai tikrai energingas, tikrai žodžio žmogus, norintis išlaikyti savo pozicijas. Tai panašu, kad gruodžio mėnesį dviniai stengsitės neužleisti savo pozicijų, stengsitės likti tvirto žodžio žmogus, stengsitės, kad jūsų autoriteto niekas nesumenkintų, turėsite daug planų, daug veikimo, daug veiksmo, juo labiau va čia iškrito diskutriakė, tai ir kardų karalius, tai tikrai turėsite daug darbų, daug planų, daug ko nuveikti per tą gruodžio mėnesį. Netgi idėjų daug turėsite, kaip galbūt užbaigti sėkmingai metus darbo srityje, be to ir būsite ir kūrybiškas, ir toksai energingas, visur jūsų bus daug, viską jūs planuosite, viskam norėsite vadovauti, visur norėsite išsakyti savo nuomonę. Ir turėsite planų, kaip atšvęsti šventes taip energingai. Pažiūrėkime ketvirtą. Aha, teismas. Mirusiųjų prikėlimas, dieviška trauka. Netgi mutacijos laike. Ir sakyčiau, jums bus atlyginta. Ir jūs tai, ką užsitarnavote, tai, ką, ko nusipelnėte, tą ir gausite, nes visiems, tai čia, kaip sakyt, žinot, kiekvienam pagal sąžinę. Ir jeigu jūs doras, geras, aktyvus, darbštus, tai ir gausite atlygį, gausite dovanų, gausite premijas galbūt, jei ne, na, tai tada atitinkamai. Pakabintasis, na ir aišku, tiesiog ateis metas pailsėti, galbūt netgi imsite atostogas.
Galbūt imsite laisvų dienų, galbūt šventes ramiai norėsite sutikti. Tiek daug neveltų, čia tokia energija mėnesio pradžioje tikrai daug, daug veiksite. Daug veiksmo bus. Ir tikrai visai nekeista, kad norėsite nurimti metų pabaigoje, norėsite pabūti ramiai, norėsite pailsėti, pamedituoti, pasvajoti, pabūti su savo šeima. Na ir štai. Atsiskyrėlis ir patvirtina, norėsite pasigilinti tam tikrus dalykus, galbūt gilinsitės netgi į okultinius dalykus, galbūt gilinsitės į kažkokius dvasinius dalykus, o galbūt į mokslus kipsite, galbūt gilinsitės kažkokius mokslinius dalykus, galbūt sieksite kažkokių žinių. Ir domėsitės, o gal domėsitės kitų žmonių gyvenimais, galbūt kaip tik žinot toksai, galbūt netgi gali ta korta reikšti vidinį dvasinį nušvitimą arba ir dar be galo protingas žmogus šičia gali būti, tai viskas apsijungia ir tas gruodžio mėno ir paskui jau toks maždaug ties viduriu link pabaigos bus ramus mėno, apmąstymų mėno, rezume mėno, apvainikavimo. Vertinsite praėjusius metus ir, kaip sakyt, skaičiuosite, kiek čia tų vaisių priskynėte per šituos metus. Bus tokie, žinot, ir vidinių apmąstymų, ir išvadų darimo, ir spręsite, ar jums čia tuo keliu eiti, ar galbūt kažko naujo siekti, gal kažką naujo suplanuosite. Štai žvaigždė, magų žvaigždė, ir jums intuicija pakuždės, ir jums daug, daug įžvalgų atsivers. Ir šita korta tokia suteikia įžvalgą ir įžvalgą į ateitį, toli į ateitį. Jūs pamatysite, bevertindami, be medituodami, besigilindami į savo vidų, jūs pamatysite tokią įžvalgą, kur toliau jums eiti, ko toliau siekti arba kaip pasiekti tai, ko norite, kaip pasiekti savo svajonių. Ir panašu, kad tos svajonės tikrai tokios labai ryškios, bet ir siekiančios nemažai į ateitį. Tokios užsibrėžtos, žinot, nekuklios svajonės, tai labai šaunu, taip ir turi būti. Kuo daugiau svajosite, tuo daugiau turėsite. Ir štai yra ateis pasikeitimai. Yra ateis pasikeitimai į gerą pusę, energijos virsmas. Svarbu turėti viziją ir ta vizija pildysis. Bus pasikeitimai tikrai. Devintoji korta, taurių valetas, na štai, ir meilės pasiuntinys pasirodė, meilės bus, meilės tikrai netrūks, šventę sutiksite šeimoje, su vaikais, su mylimaisiais, su tėvais galbūt, na, žodžiu, meilės pasiuntinys ateina gruodžio mėnesį. Ir devinakė diskų, na, kaip dar gražiau galima sutikti šventes. Na, taip, tai pasiekimai, pasiekimų įvertinimas. Netgi, žinote, materialinis laimėjimas. Jūs klestite, gruodžio pabaiga jums tikrai labai šauni, premijos, apdovanojimai, klestėjimai.
dideli pasikeitimai į gerą, meilė šeimoje, ramybė, džiaugsmas, toks žinot, jausmas ateina, kad štai pasiekiau užsibrieštą tikslą ir turiu dar daugybę, be galo daugybę dar didesnių planų, kurie suteikia begalingus plačius sparnus, kurie neš mane toliau ateinančiais metais. Ir žinote, ir jūs aplankys toks jausmas, kad jums sekasi viskas be didžiausių pastangų. Jums atrodo, jūs štai užsimanėt, pasvajojot ir viskas buvo įgyvendinta. Tai fantastika. Ir jūs, jeigu čia mergina ar moteris žiūri, tai būsite tokia ant piedestalo pakelta. Visi žavėsis jumis. Jumis visi, kaip sakyti, į jūs norės lygiuotis visi. Jūs būsite tokia pati pačiausia. Jeigu tai vyrukas žiūri, tai galbūt jūs turėsite šeimoje tokią moterį, arba jūsų širdies dama galbūt tokia bus visko pasiekusi ir įgyvendinusi viską. Bet galbūt ir jūs pats turėsite meilę ir džiaugsitės išsirinkęs tinkamą partnerę. Ir tie pasikeitimai į metų galą pagaliau ateis ir jums šypsosis sėkmė ir laimė. Ir čia tokia gera emocija, užsibaigia metai ir jūs švenčiate šventes ir jaučiatės įvertinti, jaučiatės pasiekę ir palipėję aukštyn ir kaip asmenybė, ir kaip žmogus, ir visais kitais aspektais. Tikrai džiaugiuosi už jūs, dviniai. Gražaus gruodžio, smagių ir laimingų švenčių.